soberbo, não? Se eu acho que sou já de marca, não é? Não queremos judeu. Dizes que me com a terra, não estou se. Vês que é coleta esse, né? Era o. Se para na gola. Só ganho de stand-up, cara. Geriau sakyti su rolikais. Na žodžiu, reikia šviežio kūro ir važiuot pas Unix. Viskas kaip ir okei. Tik tai šitoj pusėje galinis ratas truputėlį į fenderį trinasi dėl fituchos. Na bet, žodžiu, tikiuosi stiklautinis pristrins, o ne padanga. Fituchos problemos biški. Nepatikrinau vakar ar nėlė čia. Tai biški parabino. Į vieną posūkį važiuojant biški rabino. Va šitą vietą. Na bet, žodžiu, smulkinai. Seniai vis laikai. Nu, raudonami seno. Nu, pamėginsiu. Jei ką čia lengvai, ties pats nusiema, o jeigu labai rabins ir arka, tai galėsim ir tą sparną visą nuimti, nes čia žiauriai jis. Šitas netrukdo? Laikas. Ne, tai paskui paviršiu, kai... O kurioje pusė šitoj landžyriui skilė? Virš duslės, ar ne? Jo, jo. Landžiukai yra skilė tokia, ją ten galima įkišti. Ir galima biškiai tinti. Ne, pačio, jeigu duslė, ne, trukdys. Duslė dabar guli ant rolika, žinau, man atrodo. Guli? Na, aš taip įtariu. Reikia pamėginti prasukti, pasižiūrėti. Šiaip pas mane kietos proklės gali ganėtinai. Galėtų turėti tieksi. Bet jeigu gulės, bus blogai. Reikės biški mažiau temti, paleis biški. Nu, aš čia dar net neįveržiau, žinau. Dropo per daug. Bet čia, nu, nėrin labai žemą mašiną. Nu, duslė to vietoj tavo, jau tiesi labai tenai. Nu, šitie tavo tai negelbė šitoj vietoj, nes nikui aš nematau. Gal... Davai, duok, naimsiu šiuo. Šitą šoną aš tada matysiu, nes... Davai, kur šis tigrainikas 3 mylų? Jeigu ratas ar kas sieks, tai bus nuostolį didelį. Tai aš sparną galiu irgi naim, nes kad sieks, tai tikrai, nes biški paveržus, nu net posūkį važiuojant, biški brūžino. Tai bus blogai, jeigu tai gerai, nuimu ir sparną tada. Nu tai. Nu, ar duslė liečia? Duslė, man atrodo, riečia ne rolika, o korpusą tik tai. Jeigu tam, tai chuinė. Nu, pamėginsiu prasuk, pažiūrėsiu. Ne, liečiu, man, pasuk rolika girdėsiu. Ten lėtis dar. Nu, neliečiu. Dabar neliečiu, pradėsiu važiuot pradėsli. Nu, galim pamėginti. Jei ką, tai pakelsiu galą kaip nors. Ką? Nu, pasižiūrėk, iš tos pusės pamatysi. Tai aš iš čia matau, kad tipo tarpas yra.
tarp duslės ir roliko. Toks biškis. Nu, tai marytės toks visiškai. Ne, išlip negali, bet kraš. Žodžiu, nusprendėm nuimti galinį sparną. Nes panašu, kad duslio ok. Tik kad nebūtų nuostolių. Sparnas keliavo lauk. Nu, nebeličiu. Lambda vinbenda, knokas pajungtas, ko dar trūksta. Viskas. Juoda, blė. Nu taip, nes 5-5-5 CC ir Zetkės mafas į stokinį kompą. Gali tai būti. Degimo kompą žiūrėsim. O mes jau statėm ar ne, ir ne? Iš kada tai statėm? Galiu atnešt stogą. Davai. Pažiūrėsiu. Jeigu mes tada padarėm ir galėjo keistis per tą laiką. Abejo ir galėjo keistis. Man atrodo padarėm, bet geriau patikrinkim, kad nenugribautumėm. O čia tai šaknė. O kodėl šaknė? Nu, nes turim tą patį, ką aną kartą turėjom. Nes tu lemdos maitinimą pasiėmęs iš prikurkės. Pameni, mums reikia external battery šūdo. Pamenu. Turi? Neturiu, tai nuo akumo to nebent. Tai nuo akumo arba nuvažiuot paimt iš manęs battery paką. Gal ant logo normaliai rodo. Ne, nerodo ant logo normaliai. Irgi spaikai. Man čia va, tuo. Oranžinė šitą. Jo, šiknė labai. Nu, toksai. Nelabai gerai jo. Ne, iš kitur reikia maitinimą paimti. Gerai, dabar einam, pasižiūrim degimą, ar gerai. Ir prasuk ratus dabar. Jo, maitinimą. Normaliai, nesegė. Penkiolika lygi. Tai gerai, valiu. Zaibės. Tai užgesinga, aš nardysiu strobą.
tavo mašinų sakumą. Nes eksternalai yra 12, o ne 14. Jo, manau, kad blogai rodo šiandien dabar. O jis rodo per liesą, jo yra per riebį ir neuždega. Nežinau, neatsimenu, kiek kaip į kurią pusę keičiasi skaičius, bet aš beigiu įsitikinęs, kad jis skiriasi. Nu, ok, ein. Visio, prisikai? Akumos vietoj, laidai į lemdos pajungti. Pamėgink, už kur pasižiūrėsim. Ar šokinėja, ar ne? Blet, šokinėja. 21, 13. 17. Tu ar pažiūrėsi. Mato, o kompe tai labai matosi. Nu, bet čia matosi irgi, iki 19 spaikai būna. Dabar tai stabiliai laikas, bet ten... Bet čia ne dėl to, kad mišinys toks, dėl to, kad kažkas tai su... Voltage kažkas tai blogai. Jo, tai čia jau visą gyvenimą su voltage problemos ir aš ten nuo kitur maitinimo simdau ir labai ten, žodžiu, buvo. Buvo ir neaišku, kur... Pabandysiu prasuk, pažiūrėsiu apskritai, ką rodo. Dai. Kažkas triukšma, ane? Ir keičiasi jeigu voltažas. Ir mums čia dėl to spaikina, mišnys, ane? Tai faktas, kad kai mes nuo battery external pasijungiam 12 voltų, tai nu, faktas, kad offsetinasi ten kažkiek, aš nežinau kiek, neatsimenu, yra kažkur formulė, kad gali išsiskaičiuoti. Nes jeigu mes nuo external pasijungiam, tai mes matom tą mišinį, kurį lambda skaičiuoja pagal 14, bet yra 12, nu bet tipo, bent jau jį stabilų matom. O nuo mašinos, kai pajungi, Vapšė neina pažiūrėti, tai yra jau tada paprasčiau bandyti išsiskaičiuoti ir jungtis nuo external tipo, ir nuo to 12 skaičiuotis, bet čia toks irgi iš kavos tirščių biškį būrėjimas gausis. Nu, netikslu, kad čia gali būti krūva vietų paklaidai. Jo, nes klausimas yra, jeigu tau pisa kažkas triukšma į tavo pliusą tenai ir va taip spaikina, tai klausimas, ar purkštukam įtakos neturi. Mhm. Klausimas, ar irgi ten nešokinėja voltažas ant jų? Ta. Nes čia reiktų su osciloskopo, ne, turbūt, tikrintis ir matytum, ar spaikina voltažas tipo, ar ne. Gal ten tas battery voltažas visą laiką va taip spaikina, tai tada purkštukam tikrai įtakos turėt. Aš nežinau, kokio dydžio tas... Ar purkštukai spaikina, ar ne? Jo. Kad tai treilina, tai... Galima žvakių tarpą pažiūrėti, galbūt jis lygtas pas tai per didelis, pamažinsim, galbūt netreilinis. Galim pabandyti išsisukti, nu, išsisukam, pažiūrim, nes čia kol sėdės nieko nevyksta. Da. Tai pas tave su pliusų bagai, tai irgi yra tai. Faktas, visą laiką blogai buvo. Jo, ir tas nėra gerai, nes greičiausiai gali ir pukštukam lygiai taip pat piks tos pukštukus spaikus. Ir pukštukai lygiai taip pat gali jie nedirbti dažiai. Tarpas bus 0,9, kaip standart. Ne? Dar didesnis? Mhm. Vienas. Parodi kodą, nes čia... Čia žvaigia, BKR5EYA 11. Tai čia tikrai netaukščiai. Lėti, man reikia tada sulakstyti, pasimt žvakės kitas. Žvakė tai tikrai neta. Čia irgi tokio pat. Tai visas bus tokios pačios. Aš... Buvo 99% įsitikinęs, kad čia bus tos susuktos denso K2-2. Čia irgi milimetrų tarpas. Gali mažinti, bet šiaip kitų žvakių net reikia. Tai važiuok tada žvakių. Su kuo aš važiuosiu žvakių? Aš duosiu savo mašiną. Važiuok, maukiam šeštą gali imti. Davai, duok raktį, liekiu karočiu pasiūrėsiu. Net gerą žvairys aš. Net aš žvakę susukau. Ten gal iš viso lygoje nuo to atmosferinio motoro. Žvaju žvakių. Neblogą trakį. Aišku, dizelis. Atsiblokiruoti.
važiuoklė normali. Kažkiek poli ratano yra, sakė. Amortikai geri. Panašu, kad turėtų būti zaibis. Mechanas šešia bėgis. Nu, žvakės, kurios, kai dadu paravau. Čia senas ar naujas? Naujas, ledas. Čia šitas ir yra, aš galvojau, kodėl bus yra keturias ekstra žvakės guli. Du, kai dadu, kai dadu, kai dadu. Visas naujas. Lohidau, tai pizda. Gerai. Važiuoju, kada čia nustentam. Naujas žvakės. Ten senas šlamstas kažkoks. Aišku, per tą skubėjimą bimbinų kitų nepaimam. Ko nepaimam, bimbinų? Bimbinų kitų. Bimbinų aš jau gal nepadėsiu. Aišku, gal ir būtų padėjęs. Abejoju. Girčiausiai žmakės. Arba slėgį susimažinti iki baro ir... Tai kad ten vienas, du, nieko ten tokio nėra. Nu, nėra. Nu, tai ten... bet kad galėtų mašiną važiuoti, žinai, bent jau ant bariuko, ant, tipo, ale, low boost, žinai. Su tokiu mišiniu, tai iš vis ten neaišku, kas ten yra. Ten sunku, tai kažką pasakysiu. Laikom špigas, kad žvakė mums padės. Galima žiūrėti, bet tuoj pažiūrėsim, dar čia padarysim, kaip čia ką.
nesu tikras. Ten viršui mano tas vienas knopas, kuris rodo man knopą, per ausinės negirdžiu, bet per ausinės aš galiu negirdėti dėl didelio triukšmo. Ar neaišku, ar tas voltažo... Pats. Ar tie voltažo spaikai tenai persiduoda purkštuką, ar nepersiduoda, tai nu, neina suprasti, žinai, nes būna momentai gražiai mišinį rodo, būna momentai žiauriai lievai rodo mišinį. Aš nesu tikras, ar jį rodo, jis iš tikrųjų toks yra, ar jį rodo, dėl triukšmo, tipo. Nes baterį šuginė, o gal iš tikrųjų purkštukus irgi visą protą tas ir triukšmas, žinai, ir gal iš tikrųjų mišinys ten toksai, žinai. Tai tipo, ten, nu, 310 arklių ten, tik būtų galima ten iki 320 išgimdyti degimo, biškį daugiau darėjus, tiksliai žinant, kad neknokina, žinai, tai aš dabar ten nuėmė su degimo į saugesnę pusę, bet jeigu iš tikrųjų pisa per purkštukus ties paikia, tai gali būt, kad purkštukas vieną, kurį nors taktą, jis nu, nesidaro pilnai, ir gali būt, kad jis tikrai knokina, žinai, aš nežinau, kaip... Supratau, nu, tai ką, čia išgaudysi elektros išjusius, tada galim būt fine-tuning, nes dabar tai, nu, man svarbu, kad bent jau, žinai, nu, solid būtų. Tai kurio čia, aš tada... Užtikrintinu. Tai tu atsek, aš kurio čia išvalysiu lauką, tada nurengsiu nuo tų visų sensorių ir taip toliau, kurio čia. Nu, žodžiu, einu, dirbu. Biški sumapino. Aišku, dar ne iki galo. Nes... Dėl elektros šaknėjimų neina suprasti. Ar gerai sulogina mišinio, nes mišinė yra šaknėjimų. Tai arba tie elektros šakinėjimai lemia kažką, arba nelemia, bet žodžiu, parodymai netolygus. Ir neaišku, ar jie ten kelia problemų ar nekelia, nes jeigu jie tikslus netolygus, tai tada kaip ir kelia problemų. Nu, bet važiuoti saugu, nėra kažkokios tai problemos, kad ten motoras išsilytis. Tai žodžiu, cool. Sekė, buvo vienu metu ir 320 ant stendo, bet reikėjo sumažinti truputėlį nim timingo degimo kampo, nes taip ir nebuvo, aišku, ten knokas, ne knokas. Tai anyway, dabar kažkas apie 300 ir solid.